bus projektėlis toks. Prieš jūsų akis Omega. Opel. Nikujasime. Pagalvok. Ai. Nereikia pykčių. Ir da kom mano vyvo. Lyš, da bus lyš. Mane užvaržėjų vadina. Ką jūs padarėt? Sveiki visi, tai sveikinamės su jumis turbūt pirmą kartą, niekada nieko nesam kėlę į YouTube'ą. Bus projektėlis toks, mes esam keturiese, keturi žmonės, kebryti, sugalvojom žiemai, kad reikia kažkokių tai linksmybių, kažką tai nuveikti, kad būtų įdomiau, kadangi visi turim hobį automobilius, tai sugalvojom žiemai nusipirkti biterį. Dabar mes esam pakeliui iš Elektrėnų į Kauną. Važiuojam ne be reikalo, o važiuojam dėl to, nes vakar nupirkom biterį. Greitai nunešiau variantą, kurį būtų kažkas 100% tikrai kitas nupirkę, nes manau, kad vertas tų pinigų ir greitai jį nupirkau. Tai žodžiu, vakar nupirkom, pastatėm akademijoje tiesiog belekur, kad pabūtų vienai dienai. Ir šiandien važiuojam atgal ir pasimsim ir parsivešim. Tai žodžiu, prieš jūsų akis yra Opel Omega, 2,2 metų, 2,5 dizelis, mechanas, čipuota, su popkornais, su rūdijus visa, bet techniškai tvarkinga. Aišku, ten yra smulkmenėlių, kurias viską pamatysit, viską sustvarkysim. Bet žodžiu, Omega su techu, beveik metus laiko galiojančių ir už 650 eurų. Tai grožėkitės. Ką tai atvykom, centrinis irgi veikiantis. Žiūrim, kaip čia jį pavyks užsikart. Aha, kažkodėl raktelis nepasisuka. Ai va. Nu. Opa. Turim gyvybę. Važiuosim. Nu ką, šiaip tikrinau rankinį prieš tai, kaip pirkom. Tai žiauriai geras rankinis, realiai mirtinas, galėčiau sakyti. Geras dalykas, nereikės patiem jau ten kažką ten patiem darinėti, rankinį turim. Reduktorius, čia šiaip daug kas sako, kad LSD pas Omega eina, bet dėl šito nesu tikras. Bet pažiūrėsim, jei kas užsivirinsim, jeigu ten vėl vienas ratas. O kas iš defektų, kas yra aktualiau, tai stabdžiai. Stabdžiai yra, sakė bičas, tas, iš kurio pirkau, kad gale kažkuris suportas buvo užrūdijęs, tai jis ten jį kažką tai valė, darė. Ir žodžiu, nenorino iki galo, tai dabar stabdžiu. Realiai stabdo iš antro karto paspaudęs pedalą. Jeigu tu pirmą kartą paspaudi pedalą, tai realiai vapšė nestabdo. Tada, nu, turi žodžiu, du kartus permini ir tada stabdo. Tai žodžiu, yra toks dalykas, bet mes nusiorinsim stabdžius, pasidarysim, kad būtų gerai. Šiaip traukia, važiuoja, viskas gerai. Užsikūrė, va, diena prastovėjo, šaltas dabar, va, dar lyja. Užsikūrė jokių problemų. Tai tikėkimės ir neturėsim tų problemų ateityje. Ir žodžiu, mažiau kalbų. Judam į garažus. Ir darysim kažką tai. Su tokiam vadainėlėm važiuojam namo. Tai jau praktiškai atvažiavę, jau netoli čia liko. Šiaip, nežinau, pečiukas šiaip greitų šilo. Muzika iš tikrųjų gerai groja. Prieš tai buvo įdėtas žemų dažnių garsiakalbės. Žodžiu, ką aš norėjau pasakyti, kad muzika groja gerai. Jau čia kažkokios kolonkės gal sudėtos biškį piktesnės, nes tikrai gerai muzika groja. Dar tik subo, va, trūksta bagažinė ir viskas. Nors realiai laidai visi yra, viskas yra, nes buvo subas įdėtas, tik visai išsėmė tas bičas. O šiaip važiuoja mašina normaliai, neužė, nedreba, ten, nežinau, iš šonų nebėga. Aišku, tie stabdžiai tai labai jaučiasi labai, kad, nu, kad ten mirė. Nežinau, šviesus geros ganėtinai, tai visai patenkintas. Dar iš tikrųjų beveik pusė bako kuro palikęs tas bičas buvo. Va. Tai vieni pliusai, va. Stabdžius pasitaisom, jeigu kas reduktorių užsivirinam, biškį išsukimą tenais pažaisim, jeigu truks. Viskas, žiemai per akis, arba rankinis veikiantis, tai čia šert ir šert su jie. Mano nuomonė, čia labai geras pirkinys. Aš manau, iškritus pirmam sniegu, mes jį dar parduotume už kokius 900 eurų, tai čia be kalbų. Tai, bet kokiu atveju čia nepralošim su tokiu pirkinuku. Thank you.
Open. Посевали. Салонас. Бим, бим, бим. Салонас посевали его. Жюрекит его. Чайра. Броли, броли салонас išsivalė čia. Va taip va. Lėjau, tai kodėl galia kelimėlį neišplauti? Galia neliko laiko. Aš savo kelimėlį įsiplauti. Pat vieną ketvirtojį priklauso Opelio. Pagiruoja. Aikš, reikia į turbų. Nu, labai gerai. O, kokoj skirtum? O. Karatčia, varai pirma šaiba, kairiau. Važiuoji. Antrą ir klačkiką metiesi kaip į dešinę. Ir tada jau tik, jeigu jau slysta, ir tada suki į kairę jau. Sveikinamės iš garažo, žodžiu, kadangi ne vienas iš mūsų virint nemokam, tai reduktorių vešim virint kitam žmogui, kuris turi kempą ir normaliai suvirins. Bet aš ką padariau, tai pasigaminau porą plokštelių, kurios dėsės į šitą vietą, o taip įsideda panašiai ir apsivirina aplinkui, tai vienoje pusėje, ir paskui šitas apsisuka ir dar kitoje pusėje tas pats. Tai va, žodžiu, plokštelis paruoštos, dabar su brėklyneriu dar išplausiu šitą visą vidų ir... Vešim žmogelį ir tikėkimės, kad iki vakaro suvirins, tai paskui galbūt dėsim jo mega šiandien arba rytoj tą reduktorių atgal ir varysim testuot, žiūrėt, kaip jisai važiuoja. Labas vakaras dar kartą, tai buvau prieš tai sakęs, kad reduktorių vešim virint pas tokį žmogelį, tai buvau nuvežęs, bet dėja taip ir netrado laiko per kelias dienas žmogų suvirint, tai kas padarys geriau, jeigu ne pats, tai žodžiu, turėjau namiečio tokią svarkę, tai dabar... Kaip ir viską nuriebalinęs, čia pasiruošęs, bandysiu pats virinti. Niekada nesuvirinęs, gal ten kažkada vieną detalytę, bet ten nelabai. Tai žodžiu, pažiūrėsim, kas gausės, nu vis tiek kažkokia patirtis bus, nes jei gausim, tad tikrai jau nunešiu kažkam. Bet, bandom tada virinti. Nu ką, kaip ir užvirinom vieną pusę, tai pasigrožėkit. Galiu pasakyt, vaizdas ne pats geriausias tikrai, bet svarbu savo funkciją atliktų. Tai iš esmės visi tie kampukai svarbiausia buvo ir patį tą plokštelę tą užvirino aplinkui. Tai panašu, kad čia kaip ir gerai. Tai dabar apsuksim reduktorių, kitoj pusėj lygiai taip pat užvirinsim ir pažiūrėsim. Šiaip manau turėtų laikyti, nes čia daug. Tai šio padarosi dabar. Nihujasive, to atidarysim. Mūsų komandos narys va Marius, akcininkas, sugalvojo padangas ant savo golfo pasikeist. Ratus, tiksliau, tai atvažiavo į garažą, vyras va neturi, kur daugiau keist. Pagazuok! Opa, čia beveik launčas. A tu biškai mafija? Prahadnoj dvor. Jas ar suvaišiom? O, ačiū. Tai va, užsivirinom reduktorių, neseniai uždėjom dangtelį, užtepėm hermetiko ir dabar bandom pilt tepalą. Turim problemą, bėga dizelis per šitą sujungimą ir galvojam, ką čia dabar daryti. Atvarkyti ar tiesiog palikti? Nu tai, bet tai... Dai, tu kelk greikį savo. Aš čia kuriai viskas. Žinai ką, pastuoji biškį link galvo. O, tuoj.
Labadiena. Tai yra čia paduok raktą, bet kokį. Nu, tu prasme, k***. Namų raktą. 19 kokio. Arijo, sakykit, kieno kaimynai yra Latvijai? Ką žinai? O šitas tai jau. Nežinau, kurios pusės, kuris. Čia tai geras. Ištraukiam pusę, aš jūsų pasirodo, jie skiriasi. Ir dabar nežinom, kurios pusės, kuris. Nu tai... Jeigu jas sužinosi. Vėl čia man varvo, nusnukė važiuos. Ant veido atsiprašau, pas mane veidas. Nu ar tu laikysi? Ai, k***. Situacija tokia, reduktoris yra jau prisuktas. Dabar reikės prisukti kardaną. Ir pusašius, realiai viskas. Su pusašiais kokia bėda? Su pusašiu ilgiais biškai bėda buvo, nes iš akies jie skiriasi. O pamatavus čia tarpus, tai šito pusė per cemą ilgesnį, bet ten, nu taip, nežinau, neaiškai. Nežinau, bandysim dėti ilgesnį čia. Nereikia pyktis. Tokį va padarė. Tai tavo reikia tik nuo galo vis tiek. Eip! Da, vienas. Ble, čia ką prisiminiau, iš tik toko tą video, kur ta boba ir da kokso nuo bybio, glyšt, ir da biskį lyšt, ir da pyst. Kiek tu k***o gali filmuoti? O tu gali tai savo nemusikuoto malkūnėm? Kai man viską nufilmuoti, jeigu tu musikuoji? Tai ką tada Mario taip ir kluoji? Porgo. Mane užveržėjų vadina. Tu nufilmuok ir dirbės. Jis kiek kaltūrina, jo plėna. Ką jūs padarėt? Tu ką padarėt? Pašėrėjai tu? Jo, k***. Ir kas ten darosi? Va dabar kardanas. Žodžiu, kardanas kartais sukasi, bet ratai nesisuka. Tai reduktorius 100% bus nulūžęs. Kodėl mes pagalvojom, kad pavarūdžiai žiūrėjai? Ai, nes garsas priekį. Jo, buvo užstrigęs antras. Buvo užstrigęs antras bėgis pirmą ir niekaip nepavyko išmušti. Kodėl sulaužiai mūsų? Kodėl tu čia? Kodėl sulaužiai? Profesionalų. Parodyk visiems, kiek važiavau. Parodyk. Griebė, kai meška šikinyka tą mašiną ir ką? Nuo čia iki to kampų. Viskas. Mhm. Kiek buvo važiuoti? 14 metrų. Tai man nesakau, varžtų laužytojų vadino. 1 hour later. Buvo 100 eurų minus. O buvo tik bum bum. Bum bum 100 eurų nuo kišėdį. Jau kaip p*t, iš to garažas viskia babas. O tai nu p*t, šeimininkauja, na. Tu mano naujam garaže p*t, pilių užvei. Eiti, sako, čia tavo tas kebabas. Sakau, jo. Babas, jis reikia žinbaivą, reikūja, privažiu. Naujas garažas, jie pilių jau priveisė. Pilių. Pilių. Būtų rankinė nereikėjo.